Nu, visas varžybas davėme kovo Žalgirį iš tikrųjų. Gaila, kad ant galo taip paleidome tos varžybas ir tikrai norėjusi pakovoti dėl pergalės. Ir tie du tritaškiai ant galo gal ir parodo tą rezultatą tokį, kaip ir čia vos nesutriuškino mus, bet tikrai taip nebuvo ir stengiamės tikrai pakovoti daug rimčiau, nes tai yra Eurolygos komanda, daug fiziško kieto žaidimo. Jį buvo sunku atlaikyti iš tikrųjų. Ir įvėlė į tą žaidimą mes net nesugebėjom suorganizuoti kai kurių atakų. Tai va. Turėjot po pirmųjų dviejų kelnių net 11 klaidų, mačą užbaigit su 13, tai dvi podžiosios pertraukos. Kas taip pasikeitė toje drausmėje, kad tas klaidų skaičius visiškai sumenko? Nu, kažkiek sumažėjo dėl to, kad šiandien mažai gavom polime pražangų. Polime pražangos irgi skaičiuosi klaidos. Prie tuose varžybose net 5 tokias padarėm ar 6 ir tas mūsų skaičius visada toks aukštas yra iš tikrųjų. Tai tą akcentavom, kad turi žaidėjas išlaukti užtvaros, kitas atėjęs pastatyti. Išsiaiškinom, gal ir geriau pavyko šitas dalykas. Šiandien tokį visai galima sakyti ir neblogą šancelį. Žalgiriui buvo galima įkasti, komanda 3,5 kėlinio nepataikė ir nei vieno tritaškio. Nu taip, akcentavom jų tos tritaškius, nes 40% metą tritaškius Žalgirio komanda, tai labai svarbu. Pavyko kažkiek pristabdyti, bet atsirado skylės kitur. Šiandien vėl nežaidė Griciūnas ir Stankevičius. Kokia ten jų situacija? Jokios situacijos tiesiog nežaidė. Čia galbūt kaip kas nors konfliktas ar netenkino jų ten darbas? Nėra jokio konflikto, o jeigu ir būtų, tai rūbinės reikalas. First of all, congratulations to our guys for winning the game. It was a hard-fought game. We could not make a shot today. We shot 13 out of 17 from 3. 2 out of the 3 came in the last 2 minutes. And in games like these, one has to have the defensive end as a backbone. I thought we'd guarded decently. The one thing that we did, we fouled too often. We put Klaipėda to the line too often. But other than that, we're happy about the result. Treneris sakė, kad pirmiausia nori pasitakinti savo komandą su pergale. Mums labai nekrito metimai žaidimo, bet padėjo labai stipriai gynybą antroje rungtynių pusėje. Ir tiek. Questions? Yeah, coach. Three pointers of 17. What's the problem was today? Missing the shots. So, you know, sometimes you make them, sometimes you miss them. And I've never met a basketball player who misses a three-pointer or shot, generally speaking, on purpose. So, you know, that's what it is. Klausimas buvo, iš 17 tik 3 tritaškiai metimai buvo pataikyti šiandien žalgiriečių. Ir treneris atsakė, kad kartais pataikom, kartais ne. Nežinau, nei vieno žaidėjo, kuris specialiai norėtų pramesti. Today you reached only 7 turnovers. Pretty nice number. Yes, important. Always important to keep the turnovers low, and on the other hand, to you know try to force turnovers for the opponent. But you know, Tom, Lucas, and Rokas took care of the organization there, so that's important for us. Klausimas buvo tik 7 klaidos šiandien žalgiriečių pusėje. Treneris atsakė, kad visada svarbu palaikyti gerą puolimą ir nepadaryti daug klaidų. Ir labai gerai suvadovavo tiek Lukas, tiek Tomas ir taip pat Marius puolimui. Marek today played more than 10 minutes, 8 points plus 4 offensive rebounds. How like his performance? I thought he had a good performance. I also thought he had a good performance in our last game. The game before wasn't that good. That's what it is for young players, you know. You're up and down, and but we're very happy about his development and about his work, and you know, he did a good job. Klausimas buvo, kad Marekas turėjo neblogas rungtynes šiandien prieš Neptūno komandą. Treneris atsakė, kad jis gerai žaidė praeitose rungtynėse, užpraeitos nebuvo tokios sėkmingos, bet mes džiaugiamės Mareko progresu ir pastebime tai kiekvienose rungtynėse.